Klaipėdoje sukurtas elektrinis autobusas į Uostamiesčio gatves jis išriedės po kelių mėnesių. Ekologiškas gamtos neteršintis autobusas yra pagamintas pasauliniai rinkai. Europos Sąjunga jau suteikė jam sertifikatą. Teigiama, kad palyginti su įprastais dyzelinu ar gamtinėmis dujomis varomais autobusais, jo eksploatavimo išlaidos kelis kartus mažesnės, pakrauti baterijas užteks kelių minučių. Vienu įkrovimu autobusas gali nuvažiuoti 80 km. Gamintojų teigimu lietuviškas elektrinis autobusas už užsienio analogus pranašesnis tuo, kad jam nebaisus temperatūros svyravimai. Važiuoti jis gali ir prie 40 laipsnių šalčio, ir prie 40 laipsnių karščio.